geriausia ten, kur aš dabar esu. Labas rytas, Šaika. Nu ką, žodžiu, negaliu nepasidalinti su jumis šitais vaizdais, kurie šiandien pas mūsų už lango. Vau, nerealu. Tikra, tikriausia Toskana. Laukai, lygumos, saulė šviečia. Po vakar lietaus čia dar visur šlapia, tokia šlapia žolė, bet viskas taip gražu, paukštukai čiūba už lango. Ten vat tolumo yra dar miestelis toksai. Jokio triukšmo, tai po praėjusių parų miestuose, tai tiesiog tokia tikra palaima, čia tokioje vietelėje apsistot. Tiesa, naktį atvažiavo, nežinau, ar naktį, ar paryčių, ar kažkada tik įmėgojom, atvažiavo darbusas irgi šalia mūsų sustojo priekį. Tai net negirdėjom, kad atvažiavo iš tikrųjų va, stovi. Tai reiškia, po miesto triukšmų, dabar čia taip gera buvo, kad mėgojom, žodžiu, kaip lapai, jokio, galėjo tankiai turbūt važiuoti. Dabar trečiaujam, tvarkomės viską, čia daromės, ką reikia, ir varysim į Saturnijos terminius vandenis, kur yra ir krioklys su šiltu, karštu vandeniu. Va, tiek va nakčiai paliekam langus pradarus, tai va, realiai gali lyti lietus ir jau vis tiek neužlis per šitą stogelį. Oro labai daug patenka. Ir iš visų pusių, va, tokie vaizdai. Ir čia taip pat laukas, ir prieki laukas. Kaimynai. Kaimynų švatėje. Po visų pasivažinėjimų Italijos kalniukais vėl išsižiebė keletas lempučių. Tai dar nauja, niekada nešvietusi airbago lemputė. Ir kita lemputė vėl, kad trūksta stabdžių skyšio. Tai dabar einu dapilsiu skyšio. Na visai neblogai, paskutinį kartą stabdžių skysti pylėm gruodžio mėnesį tarifui. Nu tai kaip ir daug laiko jau prabėgo. O ir daug kilometrų nuvažiuoti ir kalnais viską, tai ant pusės metų dapilti ten truputėlį to stabdžių skysčio, tai gal visai ir nieko variantas. Tarifai dar pirktas, stabdžių skystis, švirkštas ir ką, į darbą. Pildymas įdėktas, truputį tik perpiliau to skysčio, bet tikiuosi, kad nieko tokio. Daugiau tai ne mažiau, gal tai nieko baisiai nebus. Mačiau, kad tai yra tokia kaip angelė padaryta išbėgimui, tai ten jeigu užvirtų gal ar kažkas tokas, tai tiesiog kaip ką manau, jis tiesiog išbėgs ir viskas. Pagrindinis pipsėjimo šaltinis atjungtas, stabdžių skysčio bus dabar jau pakankamai, tai dabar jau manau turėtų šito papildymo užtekti iki Lietuvos. Tai ir bėga kažkaip dar būtų visai fainai nugesinti, nes labai nemėgstu, kai ten skidelė kažkokios lemputės švituriuoja. Bet neįsivaizduoju, nuo ko jis ten nusidegė, kažkada teko signalinti, gal ten galvoju vaire kažkas galėjo susitrumpinti, gal to įstojkį, nes čia kadangi yra ir šonuose ir bėgai, gal kažkada duris trinktelėjau, tai nežinau, visokių čia tų dalykėlių nutinka vane. 1 hour later. Šebrytė, wow, it's amazing. Čia mūsų maudynių vieta šiandien. Viršūnė terminių vandenų pasiekėm. Nugaros masažas pas geriausias. Ir
Draugai, drąsiai dabar galiu teikti, kad tai buvo vienas geriausių maudynių per visą mūsų kelionę. Praleidę kelias valandas karštose Saturnijos versmėse, patraukėme atgal į kelią ir gilyn į Italiją, link Romos. Važiavome palei viduržemio jūros pakrantę, lydimi Toskanos regiono laukų ir miestų, kuriuose beje žmonių visai netrūksta. Važiavom ir privažiavom kažkokius labai keistus gyvūnėlius. Nutrijos tikriausiai. Ar bebrai? Ar čia gal bebrai kažkokie žodžiai? Va. Oho. Su tokiom uodegom, nu tikrai ne bebrai. Čia gal žiurkės kokios. Čia iš to griovio iššoka. Va, va, žie kurvas jų. Och, tai. Dar čia yra. Jo. Štai kokie vat neiškus gyvūnai. Kažką čia jėda nuo tos pievos. Va, kaip vakarieniauja savo ant pievutės kažką tai. Balos kažkokios tai kanalizacijos žodžiu išlindė ant pievutės va ir vakarieniauja, bet neįsivaizduoju, kas čia per gyvūnai. Čia gal ūdros kokios? Gal nutrijos? Atrodo kaip didelės žiurkės. Žodžiu, pakelės, apžėlė, baisiau negu Bulgarijoje. Mes pernai Bulgarijoje važiavom, sakėm, siaubas, nu čia jau apsileidų šalis. Bet čia dar baisiau, dabar mes ženklų nesimato pakelėse. Žiedai apaugia, baisiausiam žolėm, išvažiavimai neturi per to žolės, nesimato net kartais kur važiuot. Absurdas kažkoks, siaubas, pietų Italija, kas čia vyksta? Ir čia dar tik tai prie Romos, tai sakėte, Neapolis dar baisiau bus, tai aš jau susijėmęs už galvos. Nežinau, kaip taip gali būti. Pakelėse šiukšlynai, jeigu tik tai kažkur nėra žolių tokių dvimetrinių, tai šiukšlynai visur, šiukšlės matosi, siaubas. Žodžiai, jeigu ratų nepamėsim, tai atvažiuosim ir iki Romos, jau visai nebetoli, priemiškis praktiškai. O čia iš tikrųjų, vat, neveltui Land Cruiseris prieki važiuoja, nes čia tik su tokiais turbūt ir važinėt galima. 4 kilometrai iki Vatikano ir kažkaip net nekvėpia to Vatikano, nei pačia Roma, kažkaip važiuojam tai visai tokiais gerais keliukais, kamštis prieki. Na tikrai ne tokios Italijos tikėjus, kažkaip tikėjus, kad bus kažkiek gal gražiau. Čia kažkas yra na, baisaus tikrai kažkaip. Ir komentarai visi visose miestuose praktiškai nepalikit automobilio, netgi saugomos aikštelėse sugeba vokti žmonės. Atvykus į Italijos sostinę Romą, nuomonės ir jausmai buvo dvejopi. Bet didingas Vatikano miestas, jo milžiniški pastatai ir sutiktas popiežius nepaliko abejingų ir tikrai likome mažų mažiausiai sužavėti. Didžiosios Vatikano kolonos, bandau įeiti, saugo visur čia kareiviai, sargybiniai žodžiu, o dabar tikrins taip, kaip pasienėse tikrina. Vyksta mišės. Praėjau apžiūrą, viskas tvarkoj. Va, taip, va čia skaito pamokslo popiežius.
yra va tokie ekranai, rodo, o jis pats yra štai va ten va per tą langą išlindęs ir viską kalba. Tiesiogiai iš Vatikano šį kartą. Čia man už nugaro Švento Petro bazilika, čia visa didžioji Švento Petro aikštė, kur visą laiką rodo per Velykas, per teliką, kai vyksta popiežiaus sveikinimai, viskas vyksta būtent čia, Vatikane. Viskas, popiežiaus baigė sakyti pamokslą, dabar skamba varpai, langai išsidarė, žmonių minė, net nepagalvotum, atrodo, kad čia vyksta kažkoks tai, nežinau, krikščionių festivalis, kažkas čia, kad su, nežinau, kas čia vyksta. Bet čia iš tikrųjų toks eilinis, turbūt sekmadienis Romoje. Tiksliau, Vatikane. Draugai neįsivaizduoja, tiesiog minė žmonių laukia, kad patekti į baziliką. Tai jei taip vyksta čia dabar per šitus visus covidinius keliavimus, tai aš neįsivaizduoju, kas čia vyksta šiaip. Kas čia vyksta, kai šiaip vyksta turizmas? Wow, kažkoks kosmosas, žinokit, nesuvokiama, kad taip gali būti. Tokio dydžio statiniai, tiek žmonių. Wow. Vatikanas tai mažiausia valstybė pasaulyje, o šalies pilietybė turi tik apie 350 žmonių. Vatikane buvo palaidoti Švento Petro palaikai, o laikui bėgant čia atsirado bažnyčia ir paskui bazilika. Oficiali popiežių rezidencijos vieta Vatikanas tapo tik 14 amžiaus pabaigoje. Čia yra tokia kaip lenta, kur sužymėti visi buvę popiežiai. Ten pirmasis nuo šiam 7, šiam 4 metų Šventasis Petras. Na, kitų čia nežinau, o čia jau paskutinis du šitos atsimenu, Jonas Paulius pirmasis ir Paulius antrasis. Va, draugai, už šitos sienos jau yra Vatikanas. Thank you.
šaly gatvės, čia yra 100 metrų iki Koliziejaus. Šita tvora baigėsi tiesiai Koliziejus. Čia šitokios žolės apaugusios. Aš dabar mašiną normaliai žmogus pastatė ir aš jau turėsiu eiti per žolės. Aš aišku neįsiu, aš eisiu per gatvę, aplinkui eisiu. Ta prasme, come on, kas čia vyksta, kodėl čia taip, va, žiūrėk. Kaip gražu Italija. Europos lyderės šalis, sakė, čia labai viskas turim lygiuotis pagal Italiją, pagal Prancūziją. Prancūzijai beje beveik tas pats. Tai, nu, truputėlį gražiau. Tai žinot, kas labiausia manęs neramina? Kad mes dabar esam dar tik tai Romui. Tai Roma nuo Neapolio skyrė dar apie 230 gal kilometrų. Ir Neapolis sakė, kas buvo, tai dinusi dar baisiau. Kai atvažiavau į Italiją, na, prieš tai dar į Ispaniją, pamaniau, kad ir Ispanijoje visai baisu. Bet dabar būnant čia, aš matau, kas yra visai baisu. Nu, žodžiu. Žiūrėsim, kas bus toliau. Na ką, bičiuliai, didingo į areną tiesiai prieš mane. Romėnų ir laikų legenda, gladiatorių kautynių vieta. Koliziejus pradėtas statyti 72 mūsų eros metais. Vien atidarimo iškilmėse buvo nudobta apie 9000 laukinių žvėrių. Koliziejuje vykdavo masiniai renginiai. Pavyzdžiui, 107 metais buvo surinktas kautynių serijos dalyvaujant 11 tūkstančių gyvūnų ir 10 tūkstančių gladiatorių. Jos tęsėsi 123 dienas. Pertraukose tarp kovų buvo vykdomi mirties nuosprendžiai, nuteistieji buvo siunčiami prie žvėris neginkluoti. Kol stovi Koliziejus, stovi Roma, sakydavo romėnai. Jam sugriuvus, sugrius ir Roma, o su ja ir pasaulis. Na ką, buvau tokiam vat štai miesto vaibė, kavinė, žmonių daug, čia taip viskas toks vasariškas vaibelis, nežinau. Tokia italai stiliovė, sakyčiau, jeigu Ispanijoje aš su savo tokiais spalvotais šortais visai dar normaliai, toks pajūris viskas. Tarkoji, tai Italijoje labai jaučiasi, kad toks esu iš pajūrio atvykęs ir tas toks dalykas tikrai man asmeniškai jaučiasi, matosi, kad ir žmonės daugiau dėmesio galbūt atkreipia. Va, bet šiaip labai fainas vaibelis, čia vyksta pats centriukas, čia ir šeimos, ir jaunimėlis, nu žodžiu, kas tik netingi, čia visi susirinkę yra. Apsilankę Koliziejuje palikome Romą ir Italijos keliais redėjome iki nakvynės vietų. Iš tikrųjų kosmosas kažkaip, kaip pagalvoji, kad tokia valstybė ir, nu, ir keliai, ir pakelės, ir... Mes jau galvojam, kad čia nei duobelės nerasim. Taip, kaip visi šneka, o Italija, Italija. Va, koks draugas. Prie mūsų mašinos šią naktį miega. Ant žvyro krūvos. Atsikėlėm, šaudėjo mašiną, kažkas sulojo, galvoju, pasigirdo, kas čia... Gal čia šuoliktis, galvoju, gal po mašiną čia miega kažkas apsidairom, žiūrim, va. Draugelis. Na, ankstyvą rytą, dabar yra lygiai 6 valandos. Pero? Jei kaip klauso, jisai vis stebi turbūt. Dar vakar su savo babu pakalbėjau, kad reikia į naujo šuns. Ir šiandien ryte, va, draugas jau sėdi prie mašinos, pasiruošęs turbūt važiuoti į Lietuvą. Dar vienas nerealus rytas pietų Italijai. Va, sargas, kaip mums čia saugojo. Pero.
Ten žiūri, vieną pusę gali būti, čia galbūt ta veganis šuo, kažkur gal ten avis yra, bet nesigirdė, vis girdėtų skambulų būtų. Šitoje vietoje turėjo būti teliškėje ežiai su tokiam labai įdomiom spiglių, tokie spiglių rūšis. Žodžiu, labai įdomi tokie kaip afrikiniai ežiai, jie gyvena ten pietų Afrikos valstybėse ir Saharoje. Tai vat, būtent Italijoje gyvena irgi šitie patys ežiai. Kažkaip į vakarę nematėm tų ežių, stebėjom, žiūrėjom, čia visur ieškojom, bet neatėjo. Sulaukėm ir avių. Ką, pražygiavo kaimene, šunelis vis dar čia sukasi aplinkui. Nors šuns tai nulinė reakcija mus, jis toks visiškai mus ignoruoja. Nuo pat ryto žiūri viską, bet tik saugojimu užsiėmęs daugiau nieko. Aš taip įtariu, kad jis čia irgi tuo avių laukia. 2 hours later. Čia va į greitkelį įvažiavimas. Na, Italija nesiliauja stebinti, iš tikrųjų, kuo toliau į pietus. Tuolo vis daugiau šiukšlynų, esam ne kažkur ten labai toli, o prie pat Romos ir štai kokie vaizdai dedasi. Štai čia mes atvažiavom į degalinę, tai kur jūs Lietuvoje matėt, kad čia degalinė tokia būtų? Ir čia ne kažkur tai šiaip tokie užkampiai, čia blemba, čia normali degalinė, čia gera degalinė, va, makas šalia stovi. Apie tokį dalyką, kad rasti degalinėse kažkur nusivalyti langus, tai čia yra retenybė. Ta prasme, jeigu jau čia radai, tai žinok, tau turbūt šiandien ir aukso puodas paėtų ant LLT. Va, nes čia praktiškai niekur tokio dalyko nėra. Va, atvažiuoji čia, nu, geriausiu atveju rasi neveikiančią plovyklą. Va, čia siūlo plovimo programas, bet jinai neveikia. Čia jau siūlo nuo praėjusio amžiaus, jau net išblūkė viskas. Mes Lietuvoje labai labai gerai gyvenam ir iš tikrųjų pas mus, na, nėra tokių vaizdų. Dar vienas niuansas degalinėse pilantis kūrą. Niekada, žodžiu, neveikia šitas užrakinimas, kad tau piltųsi pilnas bakas. Visą laiką turi va, stovėti su tą rankeną ir laikyti. Ir visą laiką gaunasi toks, tu supranti, va, kam čia kai kuriuose degalinėse yra užpilėjai. Nes iš tikrųjų turi stovėti ir visus 80 litrų laikyti su ranka, kad prisileistum pilną baką. Nepaisant to, kad kūras po eurą 42 ir čia įskaitusi dar visai gerą kainą, kitur po 5, po eurą šiam gali rasti. Homer, maybe we're doing this wrong. Draugai, tai kadangi, žodžiu, pas mus tokia su Virginija šventė šiandien atsitiko, baigėsi mūsų Ramadanas 37 savaitės, kai nevalgėm nei druskos, jokio cukraus, nevalgėm jokio gyvulinio maisto, tame tarpe mėsos, visokių pienų, nieko. Žodžiu, labai labai taip laikėmės, gerai, labai gerai prasivalėm visi su Virginija ir, žodžiu, kiti dalyvavom tokio kaip ir Ramadano programai. Tai dabar, kadangi esam Italijoje ir čia vis ta Italija kvepia, tai kažkokios pizzos, tai kažkokios bandelės ar dar kažkas, nutarėm užtukti į parduotuvę ir apsipirkti jau tokio maisto, kokio, žodžiu, širdis geidžia po Ramadano, nes Ramadaną švenčia visi, jis yra į pabaigą, tai vyksta didžiulė maisto šventė ir visi jį švenčia. Tai žodžiu, mes irgi nutarėm padaryti savo maisto šventę ir dabar parodysim jums, ką apsipirkom Italijai. Tai pirmas produktas, kurį mėgstu ir iš tikrųjų norėjau paragauti itališko, tai yra tikras karvių pienas, yra 3,6% riebumas. Dabar toliau yra daug, daug saldumynų. Tai štai Italijoje pastebėjom, čia turbūt jau toks daugiau tradicinis, bet bent jau tai yra labai populiarus, nežinau, kiek tai yra tradicinis. Maistas tai tokie vat, batonėliai su kažkuo pertepti ir čia tokie jie minkšti turėtų būti. Tada, aišku, štai jie visi yra anyžių skonio, tokie įdaryti kaip ir guminukai. Nusipirkom su Virginija perpus,
Pažiūrėdami nukramsnosim, bus labai fainai, iki Neapolio dabar dar 200 kilų, tai bus kada sukramsnos. Ir žinoma, jeigu mes pirkdavom Spanijoje, ten yra pigiausias dalykas keksiukai, ispaniškai jie vadinami Magdalenos, tai ten jau už, nežinau, nepilną eurą būdavo nusipirkti visą maišą keksiukų, tai beveik visi kemperistai, beje, turi savo kemperiuose tokių keksiukų. Italijoje žiūrėjau irgi, kas čia būtų tokia alternatyva ir kažkas tokia pigiausia, tai čia yra... Tokie sausainiai, žodžiu. Nu, jie biški brangiau negu euras už kilogramą, euras su centais ten gal 19 ar 15, kažkas tokio, žodžiu, visas maišas, visas kilogramas sausainių. Ir nusipirkau, iš tikrųjų buvau pasilgęs, tai čia tiesiog taip, savo šokolado tokį su lazdino riešutais. Tai kažkaip tiesiog norėjosi šokolado. Ir beje, čia tokie vat yra sausainiai, man atrodo, čia irgi jie yra tradiciniai, liko tik 2, 4 jau suragavom, tai irgi jie vadinasi Bianco Formo ar Torno, nežinau. Tokie vat sausainiai, bet jie, nu, belia kaip skanu, žinokit, jūs Lietuvoje turbūt niekur nerasit kažkokių supakuotų dalykų, kad būtų tokio skonio. Jie yra tokie vat, kaip pavyzdžiui, kokioj kavinėj, kai užeini į kavinukę, kažkur tai pasiimi kavos ir ten būna vis laiką ta šviežia tokia konditerija. Tai čia vat lygiai tokio paties skonio, tokie trapus, pakankamai minkšti. O aš nusipirkau kai ką papildomai, labiau pasilgau druskos negu saldumyno, tai pas mane dabar bus traškučiai. Tokie vat mūsų paragavimai Italijoje, o šiaip dabar važiuojam toliau į Neapolį, tai kaip ir minėjau, dar turim apie 200 km iki Neapolio. Vaizdas tikrai darosi vis tragiškesnis, tai kiek matėm, domėjomės jau sekančiam kelioniam galbūt Afrikos vaizdus ir panašiai, tai žinokit jausmas, tarsi atsidurtume kažkur tai tose valstybėse, nes čia eismas yra praktiškai nieks nebegalioja, čia jau nei ženklai, nei kažkokie tai kelio ženklinimai, niekas, jeigu yra vientisa juosta, aš biškį pasitraukiu, mane ten lenkia kiti, nes aš tiesiog stengiuos laikytis tų nurodytų kelio ženklų, bet aš žiūriu, kad čia jie visiškai jau nebegalioja. Doing fine. Į vidurį autostrados kažkokia yra duobutė, nepaisant to, kad visoje autostradoje šiaip pilna duobių, tai viena duobutė yra ir ten pastatytas ženklas 30, taiga ir nėra jo galiojimo pabaigos. Tai visiškai neaišku, net kada tas 30 baigėsi, tai dabar čia važiuoti žodžiu, tai iš esmės tie ženklai negaliojantis yra, niekas jų nebeklauso. Kol kas viskas tik įdomin, tai labai įdomu, Neapolis, laukiam to Neapolio, Neapolio jau turim irgi susidarę planų. Taigi po dienos važiavimo pasiekėm jau ir Neapolio priemiesčius, tačiau dabar apvažinėjom visą miestą ir mums po vieną pusę yra Vezuvijus ir judam link Pompėjos, ten yra kempingėlis, kur praleisim šią naktį, rytoj aplankysim Pompėjos miestą, istorinį Pompėjos miestą, kažkada užlieta Vezuvijus ugnikalnio lava ir Neapolyje nutarėme nenakvoti, ten imsimės kempingą. Labai smagu, kad esate kartu, stebit kelionę ir palaikote. Paspauskit prenumeruoti mygtuką, jei to dar nepadarėte. Ir varpelį, kad gautumėte visas kanalo naujienas. Ir pasimatom netrukus kitose itališkose nuotykiuose.